Ačiū. Sveikinu, jums ačiū. Kažkokį sportininką užaugino. Kokia pirma mintis buvo po to, kai supratai, kad tu jau turi aukso medalį, jeigu atsimeni? Aš pirmiausia norėjau pabėgti į tribūnas ir paimti vėliavą, nes neleido iš pirmą sykį, tai pabėgau iš antrą kartą. Nu, ir apnešiau vėliavą. Tokia mintis buvo, kad, aš nežinau, iš kažkas kyla toks jausmas, toks, kad pirmo medalį, nes mano karjeroj tas olimpinės medalis pirmas. Ir iš karto dėkingumas kilo visiems žmonėms, kurie man padėjo iš tikrųjų. Romo Ubarto laimėjimas. Užtikrintas, ramus, puikus. Tai, kas yra pasiekta, yra pergalė. Jau dabar. Perduodu didelės linkėjimus sesutėm, broliukui, visiems artimiesiems, o mano dėdė, kuris irgi sportą labai myli ir žmonė balėlina, kaip sakome. Savo žmonai pirmiausia, kuri, jam sakyti, nu, beveik pusė medalio. Čia nekalba apie trenerį. Čia dauguma, kaip sakau, medalio, tai trenerio. O mano tai tokia mažytė pusė. Valio! Mes buvom pripratę visa šeima, kad Romas važinėja pasaulį, visur varžybos jam, olimpiados visokios ir pasaulinės varžybos ir taip toliau visur važiuoja. Mums jau buvo kažkaip tai ir priprasta, mes netgi per daug negalvojom. Barcelonos olimpiada man taip pat kažkaip tai, aš sutikau gal kasdieniškai, dirbau tą dieną ir mes susitarėm su bendradarbė kartu atsigerti kavos pas ją namuose ir jinai įjungė televizorių. Aš žinojau, kad yra problemas. Sakau, palauk. Sakau, turi būti gi mano brolis, jisai šitoje olimpiadoje. Tai viskas labai kasdieniškai viskas vyko. Sakau, koks tai brolis. Nu taip, sakau, mano brolis yra sportininkas, aš gi niekam neaiškindavau, kad aš turiu tokį brolį ir viskas. Ir kaip tik tuo metu rodo, Romas eina į sektorių. Vat tai buvo irgi sutapimas didžiulis, kad aš galėjau pamatyti va šitą momentą, kada jis nusvėdė ir pasakė, kad lietuvis nugalėjo, tiek numetė ir tada aš sakau, negaliu, man dabar reikia bėgti, man dabar reikia kažką tai daryti, man reikia tėvam paskambinti ar pas jų nuvažiuoti, nes aš Šilutėje tuo metu gyvenau ir baigėsi visas tas mūsų pasisėdėjimas, aš labai greitai ir mes kažkaip tai visi vaikai ir tėveliai, nežinom, kaip yra tokiu momentu, tu nežinai kaip elgtis. Visokius kur varžybas jis Grand Prix vėl laimėtojas, nu, kad jau tada buvo taip, kad jau pripratinamomis. Bet kad auksą laimėjai, tada jau, sakau, reik važiuoti Vilniui, pasitikti. Parvažiavo, supranti. Jis išlip krepšininkai. Tai įsivaizduoji, ten, kai išvežė su autobusu, trampa tokį. Kurtinaitis, šampaną, bonkį, ten dar supliauškina, ir tu žmonės ten. O kiti ir sako, vesa, Kurtinaitis mokinas gaitininkų būti. Aišku, jaučiu pasididžiavimą, kad jis mano brolis, bet toks labiau didžiuojas, toks džiaugiuos už jį, kad jis vargo, jis taigi šitiek sportavęs, atidavęs tam triūsų ir
pirmas Lietuvos olimpinis čempionas, prašau. Tuo tarpu aš net nesidžiavau, kai jis laimėjo, nes, nu, man 13 metų buvo, man tas nelabai aktualu. Ten nuvažiavom, Euro uoste, nu, Vilnius, iš kaimo atvažiavęs. Vytas tas va, tas buvo mažas dar. Ten palė lėktuvo, kad jie nieks nepreitų, viską. Tas per apačią jų rankų, supranti, išvoko prie to trapą, supranti, ten buvo miklas vaikelis, tas tai jo buvo, buvo Romas, tai tas buvo baisiai ramus vaikas, baisiai ramus. Nuo mažens jis toks buvo, sako Romo tėvas, geras, labai geras vaikis. Iš visų 5 vaikų pats didžiausias, bet ko gero, pats jautriausias. Kartais net nukentėdavo nuo bendramžių, nemokėdavo atsikirsti. Dažnai širdį dėl pirmagimio skaudėdavo, vyrui antrino ir pirmojo nepriklausomos Lietuvos olimpinio čempiono mama. Deja, taip ir nesulaukusi filmo apie sūnų premjeros. Mamytė, jungia lyčio. Labas, mamytė. Na? Nu, tėtė. Nu, kaip laikotis. Gerai, Lukas. Viskas normaliai. Čia plakas būdų. Nu, va, plakas, nu. Jisai ir mažiuks buvo per geras, jis tik tai tiek, aš vat, kažkaip jau jį kitą kartą sakydavau, kaip tu savi negali pastovėti. Vat, nu, jis kriausdavo kiti. Ir aš pati matydavau ir aš žinodavau, o jis skustis nenorėdavo. Jeigu sesės pareidavo iš mokyklas, pasakydavo, kad Roms verki. Nu, pareintų jau, sakau, ko verkiai, aš jį ir ištardau. Neblogas vaikas buvo, pripažįsta tėvas, bet beržinės košės yra paragavęs. Du kartus. O ką daryti, kai malūno langų vitražus išdaužė? Negi liks nenubaustas. Ir jie su kaimynu sugalvoji, supranti, nu, pažaisti, supranti. Katras pataikės į langą gerai, supranti, va. Tai jie išdaužė tą langą, tas atvažiuotas sandėlnikas, sako, jūsų vaiks ir tas beržinuks atseit, daužė langus ir va dabar, kaip sako, ta, aš negaliu to kombikormo, kur aną dabar dėti, supranti. Nu tada tai jau, žinom, nubaudžiau aš jį. Taip, nu, žinot, tai nemalonus dalykai ir savo pačiam ir viską, bet kažkaip negali leisti. Nu, o šitą sieną ir šitie langai, kurios mes daužim. Dar matosi rėmeliai seni ir, prasimu, tie vitražai gražus buvo. Nu, at, mes juos ir išdaužim visus. Dar čia buvo tokia smėlio krūva su žvyru, biškiai mes akmenų pasirinkdom, kaip tik šovinių pilna buvo. Tai mes čia dirbom ir ne vieną dieną, mes čia kokias 2 ar 3 dienas šaudėm. Nu, aš kaip visada pirmas buvau, bet už pirmas ir gavau geriausia. Kaip prizas buvo irgi geras tada. Čia buvo kalvė, kur mes vaikai eidavom visada ir tas kalvis labai vaikus mylėdavo ir kviesdavo mus padėti, mes ten su plaktuku padėdavom mušto, jisai dideliu mulupdavo tada. Man tai labai patikdavo, jis toks juodas, visas sodžiais apėjęs, tai buvo super žmogus. Iš Šėrių kaimo, kuriame tuo metu gyveno, Romas pradėjo eiti ir į pirmąją klasę. Iki Kugelių pradinės mokyklos tekdavo žingsniuoti apie 3 kilometrus. Ten draugas mano gyveno, Rapulavičius toksai, ir mes ten susitikdami ėjom per šito plento ilgį mokyklos. Kartais sėdavom tiesiai, bet dažniausiai sėdavom plento. Nu, ten aptardavom visus reikalus mūsų vaikiškus tuo metu, ką darysim po mokyklos, po viską. Žiūrint, koks priklauso nuo metų laiko, jeigu eisim čia būdo pelkių, tai ledo rutulį žaisdom, lazdas iš įpijo. Fizinio pamokos buvo, ir žaisdom, ir kvadratą, ir lakstydom, ir 60 metrų bėgdom. Nes buvo tokio, nu, mokytojai mums leisdavo įsidūkt kartais. Nebuvo tokių specialių, aišku, fizinio pamokų, bet buvo, ne, kad vaikas o, per pertuką įsidūktų gerai. Labą dieną. Labą dieną. Ar galim pažiūrėti klasį, kuriuo subartas mokysi? Labą dieną. Bet kad čia jau pas mus, vat, matot, kas daro. Viskas perdaryta, ne? Oho. Sėdėjau... Plačiai 3 eilės suolų buvo, jeigu neklystu, jo. Ir aš sėdėjau vidurinėje, atrodo, vidurinėje marots. Jo, vidurinėje. Oho. Tai pats Romas. Na, Romas.
Gera buvo mokytoja. Gera labai mokytoja. Ir skaitos tiems vaikams užtepdavo dar, kad bolka duonas, kad ir, žinai, kaimo. Dabar žmonės kažką pitur kapeikų įsideda ir dar panašiai. O anksčiau tai nebuvo. Labą dieną. Mokytoja, norėčiau pasveikinti jūs. Ilgai nesimatėm su mokytoja dieną. Ir aš dabar šiek tiek pedagogas jau treneriu dirbu, reiškia, jūsų dalelė kažkur tai irgi yra tam dalykė, labai sveikinu. Ačiū. Nu, atėjai, prašom, atėjai su gėlėm į pirmą klasę. Tada gėlės, aišku, buvo ne tokios, buvo pačiaugintos. Gal ir pats ravėjai ramuk? Nu, versdavo. Nepatikdavo, bet ravėdavo. Už kitus pirmokus stambesnis buvai. Bet dar neaukštesnis, dar neaukštesnis, bet stambesnis. Stambesnis buvai. Ir kada prisimenu, klasėje labai tavo labai ryškios, didelės tokios, norinčios kažką sužinot, lyg tai įkvėp daugiau, labai labai imlios tokios akys buvo. Domėjosi visko pagal savamižių. Bet aš mačiau, kad jisai tikrai, sakiau, ai, ko aš galvoju, gal jis bus juvelyras. Labai kruopštus. Ir labai gražiai rašiai. Dabar, Romai, parašysi, ar tu taip ir rašai gražiai, ką? Nuo pat mažins aš jaučiau kažkokį atsakomybės jausmą tokį, net kartais perdėta biškį. Ir va tas, kas būdavo mokykloje, jau stengdavosi, reiškia, aišku, kai buvau vyresnis, jau tas jausmas biškį dingo. Bet tuo metu aš tikrųjų jaučiau tą, aišku, per pertraukas, kai išeidavau, jo, man jau energijos norėdavo išlėti, bet aš nebuvau toks labai aktyvus, bet išlėdavau tik tai savo, kiek vat reikėdavo, pavyzdžiui. O pamokas lankydavo, jau aš štyrėjai labai ir tas man patikdavo. Ne. Tam, ot, kaip tik pradinėm, tam, reiškia. Na, aišku, labai įtakoja mokytoja, nes, sakau, tas gerumas, kuris buvo, iš tikrųjų, aš praėjau, nu, kiek daug mokytojų, ir Panevėžio internete, ir Juknaičiuose, tas gerumas, tas, iš tikrųjų, nebuvo to griežtumo tokio, visą taip darydavot švelniai, viską, kad suprast, kad viską pamatytų vaikas, žinai, kad nebuvo to tokio priverstinio, tas svarbu buvo. 50 metų mokykloje dirbusi, ką tik 80-ąjį jubiliejų šventusi, olimpinio čempiono mokytoja ir dabar jį Romuku vadina. Mano vaikas. O kaipgi kitaip? Visi jie mano. Čia eidom po pamokų, kokia grupelė visi mūsų klasė, kartais pusė, kartais dviese, eidom pirkti meduolių, saldainių. Nes tėvai duodavo ten, nu, 20-30 kapeikų, tuo metu aš nežinau, kai ten kainuodavo tas meduolis, negaliu prisiminti, 2 kapeikus ar 3, tai va čia mes tokio kaip ir pavalgydami, nu, pasikalbėdami, eidavom namo. Ir labai ilgai eidavom, kol namo pareidavom, tai praeidavo pusantros dvi valandos. Labą dieną, galima užeiti. Traumas, pažiūrėt, kur gyveno. Čia kažkada tai gyveno. Labą dieną. O, virtuvėlė tas pats pasiliko. Nepasikeitė labai namuose? Nu, visa va, ta kambarių išdėstymas yra tas pats grinai. Grinai viskas tas pats. A kur tavo kambarys buvo? Nu, mes davo tenai, ten buvo vaikų kambarių, ką žinau. Jo, o čia tėveliai buvo, žinau, mes čia vat. Nes mes kiek čia buvom, trysia buvom, reiškia jau. Reiškia aš, Vėlė. O, ir Gintutė, tai mes kažkaip tilbom visi. Dar maži būdom normaliai, tėveliai čia būdo. Bet viskas tas pats, grinai, tas išdėsimas kambarių, tai grinai tas pats. Nuo ketvirtos klasės Romas jau mokėsi Juknaičiuose. Tėvukas ten ir dabar gyvena. Čia tikrieji mano namai, čia mano šaknis, ne kartą pabrėžė olimpinis čempionas. Tikiuosi, kad šeimos tradicija susirinkti gegužę, kai švenčiame ne 3 gimtadienius liks. Nors pripažino, kad dar niekaip negali susitaikyti su tuo, kad mama prie slenkščio nebepasitiks. Ta sudėjimą norėtų pasilikti, mes galėtume visi surinkti visada. Gegužės, ne gegužės, bet visada. Kai bus, tai bus gyvenimas toks dalykas, kai jis pasuka taip netikėtai kartais. Visada matai tik tai gerą, noris matyti apgaunasi. Tai. O mamytė buvo mūsų tokia kaip šeimos, tokia globėja, kaip mūsų patronė tokia, jinai, tėvelis kaip jisai. Pinigus uždirbdavo viską, mama tvarkydavo viską. Labai klausydavom viską, labai mylėdavom, jį mums mylėjo. Buvo grįžta, neleidavom per daug siaus, niekados.
Kai jauna būdavo, darbą duodavo visada, va tą mes jau viską žinodavom. Štai mes mylėjom labai, mane mylėjo labai mama, jo, nes pirmas buvo jo, žinai, ir kažkaip tai buvo, tai labai mane ir palaikė viską. Ir kai išėjo, atrodo, kažko tai labai, tai kažkas tai tokio, žinai, daug išėjo, tai kažkas tai tokio didelio. Gera buvo namuose, nors ir griežtai buvome auklėjami, prisimena Romas. Kaime ūkiškai gyvenome, tad kiekvienas puikiai žinojome savo pareigas. Tėveliai jau tinginiauti neleisdavo. Jau viską kas yra ir mes buvom, tėveliai ūkininkai buvo ir gyvulius laikė naminės, viską reikėdavo ir šieno, ir bulvių kasimą. Tai, ir važiuodavo paskui į turgų, tai mes vaikai po pamokų turėdavom, kiekvienam duodavo normą. Man 3 maišai, sesutim po 2 ten kažkur, tai va tokio su kauptukais taip ir varydavom. O labiausia tai mėgdavo, tai šieno darbas, kur reikėdavo kraut šitas. Kūgius visas, va čia man patikdavo. Pasiimdavo šakę tokią stiprią, bet greitai įsėsdavo. Iš pradžių užsiraudavo, nu kiek aš iškeldavo, paskui jaučiu, kai jeigu nebėra, tai po biškį. Ir tas maistas labai daug irgi duoda, kaip augančiam organizmui, stiprėjančiam, pienas šviežias. Mamytė daržovės augindavo, vaisius, žirnius, pupas, visur buvo morkas. Nusiraudavo į tą morką, ten buvo toks pas mus, reiškia, kaip katiliukas toks pilnas vandens. Mes tą pasiplaunė ir greužė, ir vėl bėgė kažkur tai laukus. Ir reiškia, o tas irgi turėjo didžiulio reiškimą. Ir aišku, draugai, kurie irgi tokie buvo sportiški gana. Ir on mes sportuojam futbolą dažnai, žinai, vartus darydavom patys iš miško ten. Ir nuo įgulio gaudavom labai stipriai šitų pipirų, nes ten triukšmas, viskas labai griežtas būdavo. Tai jis mumis vaikydavo, bet mes visiems ten eidavom prie žiliuką žaisdavom. Kiek aš prisimenu, tai kad susirinkdavo pas mus į kiemą vaikai ir norėdavo futbolą lošti. Tik nebūdavo, niekas nenorėdavo stovėti vartuose, tai vat sakydavo, Vilė, teik, tu pastovėsi vartuose. O kai jau aš nelabai toksai buvau geras vartininkas, tai kai nebūdavo nieko, tai jisai mane treniruodavo. Ir vis sakydavo, Vilė, tu turi krisdama gaudyti kamuolį. Man skaudu buvo, aš netikrai nenorėjau, ir paskui aš nekrisiu. Ir niekaip jis manęs neištreniravo iki galo. Labai išsiskyrė didelę koją ir nuolat neturėjo sportbačių. Labai norėjo sportuoti, bet o sportbačių todėl neturėdavo, kad jie labai sugrįždavo jam dažnai. Mamytė specialiai turėdavo važiuoti į kažkokią parduotuvę, kažkur, kad tuos sportbačius vėl nupirkti, tai dažnai nenupirkdavo, tai būdavo ir vėl mokyti suplyš. Jis tiesiog labai norėjo sportuoti, bet buvo viena bėda dėl tų sportbačių. O tai kodėl jie taip dažnai plyždavo? Todėl, kad... Nu, kaip mamytė, aš nežinau, jis sakydavo, aš pastoju dar eidavau ir spardydavau akmenis, tai jis labai greitai, tai negalėjau, pamatau akmenuką, aš turiu būtinai paspirti. Nu, tie sportbačiai ir, nu, aišku, labai mes dar žaisdavom krepšinį, vat, nu, krepšinį, nes asfaltas būdavo ir salė. Ir koja auga, ja, tai pirštai greitai išlyzdavo per tas kraštus. Kadangi mūsų salė buvo visiškai nepritaikyta sportui, ten užpustydavo, spina užšaldavo, tai Romas pirmasis nubėgė sniegą nukasdavo, kaip nors ten atklebendavo tą spiną užšalusi ir jau spėdavo apšilimą padaryti, kol mes su kitais vaikais ateinam. Mokytojai gal nežino, nes kai rakto kažkaip neturėdavom, tai mes turėjom vieną tokį slaptą įėjimą per langą. Kai, reiškia, būdavo, kai mes lysdavom į langą ir krepšinį tą žaisdavom. Nieko blogo, mes tik krepšinį. Į tą langą taip uždarydom, kad nieko nesimatytų, kad kitą kartą vėl galėtumėm, jeigu rakto neturėsim. Buvo ir tokių dalykų. Bet čia viskas iš geros valios. Su mokytojų diena. Ačiū. Jie visi... Ubertų vaikai neblogai mokysi, visus dalykus turiu pasakyti. Neblogai visus dalykus. Ten dabar kam kuris dalykas labiau sekėsi. Tai netgi gal geriau, kad vienas dalykas geriau sekasi, negu visi vienodai gerai. Nes jeigu visi vienodai gerai, tai jau kažko tai ir nepasieksi dažniausiai. O jeigu vienas ypatingai, tai jau čia galimybė yra. Likimas nekitaip, tikina pirmasis nepriklausomos Lietuvos olimpinis čempionas, lėmė, kad po 8 klasių išvažiavo mokytis į Panevėžio sporto mokyklą internatą. Čia dirbantis treneris Petras Dromantas iš brolio sužinojo,
kad Juknaičiuose mokosi įstypęs 15-metis 1,90 cm jaunuolis. Atvažiavo į kiemą, prisimena Romas. Apžiūrėjo nuo galvos iki kojų, kaip prekia, ir be didelio entuziazmo pakvietė į Panevėžį. Sakė, jeigu tiksiu, čia būsiu viskuo aprūpintas. Jeigu žiūrėti, kaip aš visą tą pradėjau savo gyvenimą, kaip mėgau tą sportą, viską matytas, kažkoks likimas mane, aš daugiau taip, o likimas, kaip sakoma, duoda tos žmonės, kurie tave nukreipė tą kryptimą. Ir, na, aš dėkingas Petrui Drumuntui, aišku, jis man padarė mano likimas, kai tave pradėjo mane iš manęs lydyti kaip ten sportininkai. Ir likimas, at, mano pats noras, ko gero irgi, nes ir tėvelis pasakė tą dieną, sakė, nori važiuoti Romai, kai reikėjo važiuoti, kad noriu. Nes irgi tėtis pas mane išskyrus yra toks gana griežtas, bet kai reikia vaikam apsispręsti, jis duoda apsispręsti, ne pats sprendžia, bet duoda mum. Jau čia buvo ir sesutėm, ir man tas pats. Ant to dalyko jau, manau, atsikau, likimas taip suveda su žmonėm, kurie vat, tave pastumė į tą kryptį, kur tau reikia eiti. Ar aš nežinau, kaip čia paaiškinti. Kada važiavom, aš jo vis klausiau. Pavažiuoju kaip pusvalandį. Romai, pasakyk, jeigu nenori, tu jau pat apsisuk, važiuojam namo. Nieka tyli. Galą pavažiuoju, vėl klausiu. Apie Šiaulius supranti, va, jau klausiu supranti. Jeigu ką, pasakyk, suk namo. Ir ta mašina, tas nuvažiavom ten, suspėjom, o ten tu jau ir pūsti, ir bėgti, ir plaučius, ir viską. Dabar, žinai, o ten mandatinį komisiją buvo, nu, kokie 5-6 sėdėjai. Dabar jie eina, modo, į tą komisiją, direktorius, tas toks manerkis, supranti, žiūri. Ubartai, saka, kaip čia dabar, sūnus, vičiut, ne visą galvą didesnis, pats ans voš, jie. Saka, kaip ten gal pas jūsų kaimynai didelį, kur gyvena aplinkui? Dabar galvoju, ką atsakyti, sakau, kaip ten bebūt, bet sakau, tai garbė, tai man teka, supranti. Nu ir jie ten nesikaka, nupliauškina, nusijuoki, priimta, supranti, priėmi. Kada paskutinį kartą palikau, visą kelią parvažiavau verkdama. Visą kelią parvažiavau verkdama. Ne, rudės norų susitaikyti su to, juk žinau, kad mes jų ne kur kitur palikom, nu vis tiek palikom mokykloj viską. Jerkau kaip gaila. Ir jisai pats paskui jau po kiek laiką jau pradėdavom šnekėti, sako, vis galvodavo bėgti. Vis bėgti galvodavau, irgi nuo namų, 15 metų vaiks nuo namų atsiplėšęs. O tas išvažiavimas į Panevėžio internatą nebuvo tas noras pabėgti iš kaimo, pamatyti platesnį pasaulį? Ne, nebuvo jokio noro. Aš tuo metu buvau dar žalias kaimo vaikas, neaptašytas toks. Negaliu, kad stobriu buvau, bet aš informacijos labai mažai turėjau. Ir nuo tėvų atitrūk buvo nežmoniškai sunku, žinau, ir mamytė labai, žinai, kai nuvažiavom, labai ten verkė, sako, nu, Romai, nu, kaip tu, vat, dabar. Nu, sako, aš noriu, mamytė, nu, tvarkoju. Taip pat prasidėjo tas, vat, pasaulio pažinimas, tas mažo vaiko, kaip sako, mažo tokio augančio vaiko pažinimas, kur po truputį, po kropelytę, vat, augo ir iš pradžių nebuvo apie sportą jokių minčių, man tas patiko prašiausia, aš iš kaip fanatikas ėjau ant to dalyko. Nei tų pinigų, aš galvoju, nieko, tik sportuoti, kažką daryti. Paskui va, tas informaciją rinkau po biškį, ten pradėjo ir talonus duoti, jau, reiškia, už ūgį, aš didelis buvau, tai reiškia, vakarė net papildomus talonus duoti, galvoju, o už ką, kada sportuoju, galvoju, man tokios mintis kildo. Nu, paskui žiūrėjau, nu, pradėjau bręsti, pradėjau žiūrėti ir kitaip. Labai sunku, kiekvieną kartą važiuodavau šitanės ir manęs namo, ir tas traukdavo visada. Iš Šilutės pieškom eidavo, autobusą nespėdavo. Ir vat po to vis rečiau žiūriu, nu vat ir pranti žmogus, kaip sako. Ėjo tas laikas ir vat atėjo tai, kad žmogus kažkaip matyti pagal tą situaciją gyvenimą, tu tiek gauni informacijos, kad vat užgožia visus tos jausmus kai kuriuos ir pasidarė toks biškį, ne tai kad materialistas, bet toks daugiau, okay, pragmatikas, nežinau, kas atitrūksi nuo giminės, nuo tėvų, taip ir gaunasi. Ne. Bet buvo sunku, iš tikrųjų, atitrūk buvo labai sunku iš pradžių. Nes mūsų šeima tokia draugiška, viską, visi visada visur kartu buvom.
ko gero. Čia toks paukštis. Ne, tai paskui. 18. Nu, 21 šitas, ne. 21? Jo, pirmi metai, jo, į toj pusėj. Ar jie siauresni pasidarė, ar nu taip atrodo, ar tokio ir buvo? Ne, tu paaugai. Aš gal paaugau, žiūrėjau. Vidai, o ilgis lovo neprisimėjo, toks pat ar... Ten buvo metras... Ai, iškišdavau į tarptų kažkaip, jo. Kojas iškišdavau, tas virbus nulaužė daug. Diskas kaip kilogramas atrodo, žinai, kilograminis. Dailininkas. Na, jo, jis galvoja, 2 kilogramus ar vieną. Dromanto treniruotės prisimenam, žinai, kai mane... Kad aš greičiau bėgčiau, paleisdavau greitesnį ir paimdavau tokią, nu kaip, vitelę. Jis bėga, pasyviai ir lupa, o tada aš jau bėgdavau. Būdavau ir tokių treniruočių. Bet aš žinau, tos treniruotės yra psichologijos super. Tu tada tiksliai bėgsi visą, atiduodė visą, kad greičiau. Ir tas va, paskui tas greitis vis didėja ir didėja. Čia, nu tokia treniruočių metodika, tai gerai yra. Viską darydavom. Ir net į baseiną plaukydavau, net prisimenu Dromantas, nu, dabar aš plaukiu nelabai, tai pasiimdavau šepetį, sikaminau tą šepetį, jis mane tampydavo. Romai, mokinkis, visai būdo. Petras Dromantas jį pastebėjo, pasikvietė jį čia, na ir tikėjosi, kad iš Romo išės geras šuolininkas į aukštį. Na, bet laikui bėgant matėsi, kad Romas truputį pradėjo stambėti, na ir mes su Petru Dromantu taip geranoriškai sutarėm, kad jam laikas pereiti į mano grupę, metikišką grupę. Na, taip ir atsitiko, Romas pateko pas mane, tai buvo 76 metai, penktais atvažiavai, 6 metai, pavasaris, Romas 9 pavasarį pateko pas mane, taip, na, netiek jau daug, 2,5 metų buvo iki baigimo. Dar škipė tavo, kaip sakome, biškį ten toks buvo vaikinas, kuris mane atmetinėjo diskę. Jis mane labai užvesdavo. Jis buvo už mane ir stambesnis, ir aukštesnis, ir naglesnis. Ir duodavo man apie 5 metrus kažkur, jie nedaugiau. Sakiau, aš tave atmesiuosi. Nu, taip ir buvo. Taip ir atsitiko. Bet jis buvo toks man dirgiklis geras. O tai, po to aš jau užmirždavau ir namus viską, kad buvo tokia reikdo atmesi. Kartu kaip ir visą laik sportuodavom, nes kažkaip sutapo požiūris į tą sportą ir į tą visą bendrą tvarką. Tai tam tokių labai kažkokių šunybių nebuvo laiko krėsti, nes ten treniruotės dvi vykdavo į dieną. Dar buvo sugalvoję retais mankštas daryti. Mankštą padarai, papusirčiauji, pamokas dvi nueini, treniruotė padarai, vėl pamokas, pietauji, pamokų ruošą kažkokią būdavo. Kur ten neaišku, kas ką ruoždavo, tada vėl treniruotis. Tai ten, tas režimas buvo toks jau rimtas. Krepšinė eidom žaidė, pasimėjau irgi po visų tų. Krepšinė. Romas aukštesnis buvo. Tu baudas geriau metidai. Jo, Romas turėjus, gabus buvo net žaidimam, jis, nu, tas dievo duota. Jis ir futbolą, ir futbolistai net norėjo paimti, jisai spirdavo gerai. Rankininkai galėjo paimti, aš prisimenu, iš vykdavo varžybos, šia pastovė internete, kai būdavo, tai vykdavo tas tarpklasinės varžybos, jų daug vykdavo, rankinio vyko, jis iš vidurio aikštės ten įvarčius mėtėdavo. Nu, buvo porą kartų. Niekas visi stebėjosi, kaip ten įmėtė, iš vidurio aikštės. Tai turėjo tokių dievo duotą, tai ir netimsi. Jam dievas davė, aišku, ir ūgį 2,02, tai idealus diskinko ūgis, nu, gali ir truputį net mažesnis būti, bet jau idealus. Ir visi fiziniai duomenys, traukas, trauką gerą turėjo, jėgą turėjo, šoklumą gerą turėjo, kiek ten šuolis į tolį iš vietos 360 buvo, tai nepaprastai buvo ir geros fizinės savybės. Nu ir kaip žmogus, valinės savybės irgi daug lemia. Kitas gali patraukti ten neišlaikęs krūvų ir neišlaikęs, kaip sakom, patraukti šoną.
pas trenerį Barauską, reiškia, pirmas žingsnis mano buvo į tą, kaip olimpą viršūnį ir kaip, bet ta technika, viskas, va, tie visi pratimai, tai yra va, tas pagrindas, kur paskui aš galėjau jau realizuoti ir galbūt kažkiek tai patobulinti jau savo tolimesniam sportui. Bet ne tik va, tai sportui, bet ir kaip žmogus buvo, negirdėjau niekada su treneriai keikintis, negirdėjau va, tokio, va, tai yra, ir aš dabar va, šitą skaitau gavau iš trenerio, nes ir aš nemėgstu, kai mano auklinė, ką nors ten keikėsi. Jau geriau, sakau, lietuviškai nusikeikite ar kaip nors, nu, ką nors pasakykite, žinai. Per tą trumpą 2 metų laiko tarp daug ką nepadarysi techniškose rungtyse, bet jis, aišku, pasižymėjo jau disko ir rutulio rungtyse. Ir rutulį gerai stumdė be disko. Dar atidavau jį žinomam treneriu Vytautui Jarui. Deja, aš vėl šviesios atminties. Matėsi, kad čia neįliniai gabumai, matėsi ir, na, mes sportuodavo, aišku, matėsi, bet man geriausiai patiko amžinatelsi Vytauto Jaro pasakymas. Mes, reiškia, dar buvo paskutiniai, tada buvo 11, baigiamoji klasė, vieną kartą buvom Vilniuje ir vėlgi iš šios atminties vyriausias treneris Algis Karpavičius Jaro paklausė, tai ką jūs padarysit iš to vaikino? Ir Jaras pasakė, tas vaikinas numes 70 metrų. Įsivaizduojat, dar jis nebuvo perėjęs pas Jarą treniruotis, jis tik matė jį ir pasakė tokį rezultatą. Ir galiausiai Romo rezultatas ir šiai dienai yra 70 metrų 0,6. Įsivaizduoju, Jaras tada apsiriko 6 centimetrais. Tai čia unikalu. Labai geros širdies, labai geras draugas. Iki pat dabar. Nereikia netgi su juo šnekėti, užtenka tik tai pasėdėti arba porą frazių vienas kitam pasakyti. Ir jau viskas aišku. Dėl sveikatos, dėl kažkokių tai būtinių reikalų, apskritai dėl to, kaip einasi. Užtenka vienos frazės su Romo pasėdėti ir viskas aišku. Jisai tik tai viskas aišku, guli, viskas tvarkoja, viskas gerai bus. Tai jo žodžiai, bus viskas gerai. Nepergyvenk, viskas bus gerai. Tai va šitą ramstį tokį, kaip vyresnio brolio, juntu iki pat dabar ir esu be galo jam dėkinga. Prisimenu, kai buvau susižeidus koją, iš miško jisai nuo žeriuko mane parnešė visą kelią namo. Ir paskui dar gavo nuo tėvelių pilos. Nu, kaip vyriausias brolis, kad neprižiūrėjo. Aš esu už Romą, 11 metų jaunesnė. Ir aš kažkaip jį prisimenu jau kaip parvažiuojantį brolį. Aš jau kartu, vat, juk naičiuose, kai mes gyvenom, aš jau jo praktiškai neprisimenu. Aš tik prisimenu, kad jau va, einu iš mokyklos ir jau grįž. Žinau, kad tą dieną turi grįžti ir pirmas man toks įspūdis, tai koridoriui batai. Slidės tokia. Iš pradžių į tą batą tilpdavo abidvi mano kojos, nes aš visada matuodavaus. Paskui pusantros, nu maždaug pusantros ir liko. Nu ką čia tave girti? Ne, girks, aš paprasčiausiai suprantu. Mes džiaugiamės, kad tu esi mūsų kraujas, kad tu esi pats. Čia mūsų šeima. Aš gimiau, jis jau buvo sporto mokykloje, tai man tiesiog būdavo kaip kažkoks šviesulys, kaip gyvenime, tas, prie kurio beveik negaliu prisiliesti. Labai laukdavau, dovanų parveždavo ir tiesiog pavydėdavau mokykloje, būdavo nuskriaudžia, ką nors brolis sustoja, man to nebūdavo. Nu, kartais iki ašarų pasilgdavau, bet grįždavo, viskas tvarkoja. Nu. Kaip sakant, brolis yra brolis ir dabar bendraujam. Bet kokiais klausimais galiu jį pasikreiptis, visada pasišnekam. Jis toks žmogus, jis paprastas, atviras, kaip sakant, neišpuikęs, to labiau mes pasėdim, pasišnekam, kažkada visą naktį prašnekėjom, daug ką, aš kažkokių klausimų turėjau, jis. Oi, dėdė man visai, ką buvo, nežinau, jis visų pirma mums būdavo kažkas tai tokio, o jau paskui dabar jau kai sakom, tai paprasčiausiai jis patarėjas, užjautėjas, visai gali kreiptis ir patars ir užjaus ir
neprašant jo, jisai pats jisai mato, kad kažkas yra ne taip ar kažkas, jis visą laiką pasako, patarė. Žmogus nuo dūšios, jau kaip sakant. Labai geras tėtis. Romas Ubartas visuomet pabrėžia, kad jam pasisekė, jo likimas suvedė su treneriu Vytautu Jaru. Jis išvelgė manyje čempioną, jis nulipdė iš mane žmogų. Atėjau pasiekę 18 metų, tai irgi dar buvau faktiškai jaunas žmogus ir dar ir gyvenime, ir sporte aš buvau dar žalias. Geras praėjęs buvo tą mokyklą jau ir pats ir kartais ir savo klaidom, jis jau žino, kas kaip. Jis mane pradėjo tašyti po biškį, ne tik kaip sportininkas, bet kaip žmogus. Pirmiausia, jis pradėjo mane psichologiškai ruošti. Jis man pradėjo kalbėti, Romai reikia dirbti, reiškia. Jis nesakė, kad aš tikiuosi iš tavęs, bet jis tokiais posakiais pasakydavo, aš kažkaip pradėjau jausti, kad kažko iš manęs tikisi žmonės. Žinai, ir ta atsakomybės jausmas, tą aš turiu. Jeigu matau, kad žmogui manim tiki, aš jau stengiuosi tą padaryti. Aišku, būdavo visko, mes su treneriu, kaip sakom, ir pasikalbėtum ir griežčiau pasikalbėtum, kartais būdavo visko buvo, nes padarydom tai, kad imituodavo lygi pažaliavimo kartais, neišeidom, žinai, ir kantrybė trūkdavo ir jam, ir man, žinai, visko būdavo. Bet kai aš manau, kad ta vaisius yra, mes padarėm, treneris padarė, nulipdė mane, kaip 86 metų, pasakė, Romai, viskas, mes kolektyvas dabar dirbam kartu ir pasikeitė, jisai kitai pradėjo mane žiūrėti, viską ir dar daugiau pasiekėm. Gražus ar ne, Romas Ubartas rodo tris pačius brangiausius iškovotus medalius. Štai šis, Europos čempiono, 86-aisiais laimėta Štutgarte. Jis labai svarbus, nes pirmas ir paverštas iš nebejotinų favoritų laikyto pasaulio rekordininko vokiečio Jurgino Šulto. Ne bet kur, o jo gimtinėje. Šis iš Seulo, sidabrinis, bet pirmas olimpinis medalis. O čia auksinis, iš Barselonos. Vos paėmus į rankas ir dabar šiurpas per kūną nueina, prisipažįsta čempionas. Privalėjau jį parvežti sergančiam treneriui. Kai pamačiau suonų kumojantį atsisveikinant, supratau, kad reikia laimėti Barselonai. Kito karto tiesiog nebebus. Ir jo tikrai nebuvo. Su ąžuolo vainiku Vilniaus oro uoste auklėtinį pasitikusio Vytauto Jaro dienos sparčiai artėjo pabaigos link. O svaiginama Romo Ubarto karjera staiga nutrūko. Ne vienas, kuris draugė maudėsi šlovės spinduliuose, akis nuo olimpinio čempiono ėmė sukti į šalį. Kažkur pradžioje metai buvo atrodo geresni, kažkur kaip pradžia buvo. Paskui prasidėjo visas nelaimės ir bėdos. Treneris sirgo visą laiką, pirmiausia. Traumų turėjau, tai turiu ir sezonę blogai mėčiau. Paskui vasarą biškį įsigydžiau, biškį geriau pradėjo eiti. Paskui treneris mirė, aišku, amžinatilsį. Čia buvo didžiausias smūgis man. O Štutgarte tai iš vis buvo, kaip akmenį per galvą. Dopingo kontrolė, reiškia, šitie visa istorija, tai čia... čia visi žinot, panašiai suprantat, apie ką noriu pasakyti, nenoriu apie tave platintis daugiau. Man jau tas atsibodo. Nebuvo susitarta dėl tų pinigų ten. Ir prasidėjo tas ginčas, kurį aš dabar norėčiau taip užtušuoti juodą spalvą, kad jų nebūtų daugiau. Tai būtų mano ir nervai, ir nebūtų problemų dėl olimpiados, kur vos išvažiavau. Ačiū, reiškia, mūsų prezidento olimpinio komiteto Artūro Pelniūnui, kuris pasakė, kad Romai, jokių kalbų, tu važiuosi, viskas, žinai, ir sako, tie žmonės, kurie galbūt nenori, kad tu važiuosi, bet jie bus patenkinti, kad tu važiuosi paskui po to. O tai buvo kalba. Aišku, tas nesinori net prisiminti, aš faktiškai net paskutinį, reiškia, kai metimą padariau Kaune, reiškia, tai kažkiek tai buvau net patenktas, kad išėjau iš sporto, nes iš to didžio. Nes buvau jau 27 metai, reiškia, jau kaip sporte ir aš buvau, ne tai, kad atsivalgiau, bet matyti atėjo laikas pasakyti savo, Romai užteks, nes nebėra kur šitoje srityje eiti. Toliau reikia treneriu dirbti. Tai, kad jisai turi dabar šitą olimpinio čempiono pirmojo Lietuvos nepriklausomos Lietuvos olimpinio čempiono titulą, yra labai džiugu. Ir yra svarbu jam ir visai Lietuvai pagero tai. Bet aš kaip sesuo, aš galiu pasakyti, kad šitas titulas jam labai daug skausmo atnešė. Skausmo, pažeminimo, neteisybės. Šito žmogumą aš tikiu be galo.
aš jį pažįstu, aš žinau jį, aš jaučiu jį ir aš žinau, kad tai kažkas, tai ten yra kažkokia didžiulė klaida dėl viso šito. Aš bet labai džiaugiuosi iš kitos pusės, kad jisai nepaklydo, kad jisai stipriai atlaikė šitą smūgį iki pat dabar. Būnagi visko gyvenime po tokių smūgių žmonės nusigeria. Netgi dar skaudesnių dalykų. O Romas kažkaip labai stiprus išliko. Ir ačiū Dievui, kad jisai liko tas stiprus. Iki pat dabar ramstis mūsų yra. Ir tėvukų ramstis. Ir mamytės amžinatilsi jau ramstis. Taip kad labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad turi tokį brolį. Visuomet drauge. Ir džiaugsme, ir varge greta Romo žmona Tane. Net po Vilnių jo vaikštinėjančio vieno nepamatysi. Nebent į treniruotę skubantį. Jiedu jau ir sidabrinės vestuvės atšventė, nors kadaise dėl 14 metų amžiaus ir pusmetrio ūgio skirtumo pora atrodė sunkiai suderinama. Per visą mūsų filmavimą vyro šešėlyje norėjusi likti Tane, paklausta, kodėl pasirinko Romą, atsakė labai paprastai. Самый лучший он вообще на всем белом свете, я так думаю, для меня. Вот, и потому что, ну, он самый честный. Susitikom su Tane, tai jis kurioziškai, gerai, važiuojant į stovyklą, reiškia, ir važiavom į stovyklą į Bulgariją, oriuostą susitikom. Ten, tai šis, ten, reiškia, visi išėjo, paliko tašę mano, aš nuėjau parduotuvės, vaikštų, grįžtų, žiūriu, stovi nedidelė moteris šalia, prie mano tašės ir sako, kaip jinai pasakė, palauk, čia tavo tašė. Sakau, mano, tai sakau, kur vaikštai? Tai vat pirmą kartą pilos gavau. Nu, vat tokia, atrodo, tokia, reiškia, pažintis netikėta, bet tai nebuvo, iš tikrųjų, meilė iš pirmo žvilgsnio, galbūt kažkaip tokia, iš toliau surutuliuoja viskas. Tai, kaip tik to istorijos traumą dar gavau, gydžiausi dar. Tai vat, dažnai reikėjo lankytis jos medicinos tam kambarį, kur man procedūras darė. Nu, taip ir susipažinom artimiau kažkaip. Nu, ir paskui supratau, kad kažkaip tai mano žmogus. Nu, stengiuosi, jeigu man kažkas tai eina va, tiesiai iš širdies, ar kaip aš jau nesipriešinu šitam šaukimui. Nu, ir be jos būtų sunku, aišku, man daug ką padėjo. Aišku, kol trynėmis charakteriai skirtingi, tai žinai, visko būna šeimoje, jeigu šeima ideali skaito, tai ne šeima, visiems turi būti kažkui tai suvėjom, kad tai įdomu gyventi būtų. Taip, tai žinai, kai jis padėjo ne tik kaip medicinos darbuotojai, padėjo ir traumų atžvilgiu viską, ir turėjo patirtį didžiulį, visur dirba, jinai, reiškia, operaciniai dirba, ir sporto, faktiškai gydytojai dirba, tai patirtis didžiulį. Ir aišku, moralinė pagalba čia. Va ta labai svarbu, nes jeigu moralinė, šalia žmogus palaiko tave, tai jau tu gali galnus nuversi, taip sako. Čia svarbu yra. Tiesa, dabar jau tų kalnų mažiau, kuriuos norėčiau nuversti, šypteli Romas. Įkopęs į 60 drąsiai galiu pasakyti, kad noriu tapti geru treneriu ir geru krepšininku. Tikrai taip, gerai išgirdote, juokiasi. Vaikystės svajonė krepšinis jau tapo gyvenimo būdu. Jeigu tuo metu Panevėžio sporto internate būtų buvusi ir krepšinio komanda, gal sporto karalienės, lengvosios atletikos ir nebūčiau pasirinkęs. Čia jau dabar nežinau, daugiau kai negu hobis galbūt jau pasidarė, nes veteranų klubas mūsų labai tas geras klubas, iš tikrųjų, prezidentas geras, viskas, reiškia, Apolinaras, reiškia, gerbiam viską, jeigu neįstėm. Sukoncentravo tokio, ten vis nori pas mus eit, bet jau sako, užtenka, pas mus jau 20 žmonių, tai jau faktiškai čia jau 3 komandos galima atkeitim padaryti. Va. Ir taip draugiškai viskas, kiekvienas gimimo dieną švenčiam, rungtynės visas. Nu, geras kolektyvas, iš tikrųjų. Aš ten gaunu tokį atsiplaidavimą, tokį tų emocijų visko ir to adrenalino išvėjo. Juk kartais gauna ir iš šonkolius, iš alkūnės visur, bet po to tai viskas normaliai. Pasėdė, pasikaliu, pajokauja, nu ten viską buvo. Nu,
Nuostabu, tas dalykas yra nuostabus. Ir kažkiek tai aš ir žaidynės stiliaus žmogus, tokio charakterio irgi, man tas patinka. Ir man patinka analizuoti, vat aš nemoku krepšinį faktiškai nieko, bet analizuoti vat, taktiką, viską, vat, kaip treneris jau gauda, reiškia, ir pats prisijungti prie to kolektyvo, kad būtų komandinis žaidimas, kad nebūtum koks, žinai, ten, žinai, dar kažkas. O tas buvo labai malon, kai mane pakvietė, jie už vis buvo prieš tai jau 15 metų žaidė, tai dabar jau virš 20 metų kartu žaidė, aš penktus metus kažkur, aš šeštus kažkur žaidžiu su jais. Tai reiškia, labai va tas geras dalykas. Jau esu Lietuvos krepšinio veteranų čempionas. Ką gali žinoti, gal pavyks prasibrauti ir į tarptautinę areną, sako diskometikas. Žinoma, juokauju šypteli. Man kur kas svarbiau, kad ten pasižymėtų auklėtiniai. Turiu gabių vaikų, bet patirties dar stinga. Juk treneriu dirbu vos 4 metus. Dar biškį galingiau su dešiniu klubu. Tas klubas turi išeiti iš pradžių, biškį anksčiau. Vo, dabar klubas sudirba. Neskubėjau čia laisvai, taip sumoku, vat paleidys. Vo, tavo tėvė visių. Kairės rankų, tai užmesiu laisvai. Ir vat bėgiu. Vo, gal kaip tą padaryti? Neskaitu, kad aš profesionalas treneris, bet vat noras dirbti, jau jaučiu, kad aš čia mano, vat suradau tas, kas reikia. Nu daug dėvė, kad pavyktų man padaryti, kad tas ilgiau tęstųsi, nes kol kas man tas patinka. Kad nereiktų keistis profesijos, žinai, man visko gyvenimo dėl. Bet kol kas darau savo širdį, patinkamą darbą. Treneris labai geras yra, nuoširdus, visi pirma, kaip žmogus, paprastas ir žiūri ne į šią dieną, o į ateitį. Šio daug galima mokintis, nes jis pasakė viską, kas tik įmanoma, šiuo olimpinis Europos čempionas, tai šio ir mokamas. Aš ir du žmogus labai malonu treniruotis, kažkaip visą laiką palaikymas, optimistiškai nuteikia ir tiesiog kažkaip yra noras treniruotis, kaip sakant. Ir kaip žmogus, ir kaip treneris yra tiesiog mums kaip ir pavyzdys, vis tiek jis yra jau kaip ir. Daug labai pasiekęs olimpinis čempionas ir šiaip daug prizinių vietų užėmęs žmogus, tai jis tiesiog mums yra kaip autoritetas ir sportiniam gyvenime ir pačiam savo gyvenime. Kaip sutaria labai gerai su žmona ir su mumis labai sutaria, kaip nežinau, ne kaip su auklėtiniais, tiesiog kaip su draugais. Jis mums bendrauja ir moko ir moko ir technikos, ir moko ir gyvenimo tiesų. Tiesiog puikus žmogus, didžiulis. Pavyzdys ir didžiulė motyvacija, kad va būtent mane treniruoja buvęs olimpinis čempionas.